Tu esi debilas. Tu turėjai tokią iconic suknelę oranžinę, kuri vėliau tapo memais internete. Esmė yra tame, aš manau, kad aš atrodžiau kaip ant kokso šiaip. Užsienį tai kitokie vyrai, laisvesni, gal daugiau dėmesio parodo ir taip toliau. Ar taip iš tikrųjų yra? Taip. Tai kaip vyksta tas vat, komisijos balsavimas? Mano didelė svajonė yra Nepale kažkaip atidaryti mokyklą. Ar yra tau kaip, kad nueini į pasimatymą ir tu supranti, kad tas žmogus atėjo gal dėl to, kad tu žinoma? Tiesiog fuck everything. I'm calling to you.